gyvenimas priekiu. Varo kartu su banda. Bėg užkariauti rytojaus ir pasidžiaugti šlovės valanda. Kalė ir kala į kalbas. Vienas laukia ne karys. Bet jei mastai tu ir vienas nuveiksi daugiau. Kai aš išleidžiu vaizdainį, su tokia potekste, kad pliurpenčių daug, veikiančių mažai, ir po to komentaruose gaunu tokį klausimą, tai kur ta nuoroda į tavo tą Telegram kanalą? Nu tai toks klausimas, kaip sakau, tik patvirtina amžiną tiesą, kad pliurpenčių daug, veikiančių mažai, nes jeigu atsiranda vis dar tokių, kurie klausia apie tą Telegram kanalą, tai aš matau, kad tie klausinėtojai, nu, jeigu jau nepliurpintis, tai tikrai neveikintis. Nes jeigu būtų veikintis, tai pasiknistų po mano kanalą keletą vaizdainių, paskaitytų įspėjimą prieš vaizdainį, prieš kiekvieną vaizdainį. Nu ir tikrai rastų informacijos apie tą mano Telegram kanalą, uždarą Telegram kanalą, ir tikrai rastų informacijos apie tai, kaip ten patekti ir kam aš tas nuorodas siuntinėjau, o kam jų nesiuntinėjau. Liūdnoka.